pritarė mane. Nu, esu Andrius Kulikauskas ir kalbinu gerbiamą kunigą Feliksą Baliūną. Ir kalbamės apie Vilniaus žydų kapinės, seniausias Vilniaus žydų kapinės, esantis Šnipiškėse, ant kurių pastatyti Vilniaus sporto rūmai. Sovietų laikais, aš kaip suprantu, mokslinio ateizmo dvasia, išniekinti žydų kapai. Ir norime paklausti, kaip jūs manote dėl jų ateities, ką būtų galima daryti, kas būtų tinkamiausia. Pirmiausia, mirusieji turi būti gerbiami ir kapinės, kokios bebūtų tautos, poilsio vietos draskyti negalima. Ir jų teisti, iš naujo perteisti juos, kuriuos viešpats Dievas nuteisė, yra niekšiška. Ir tie kas spaudos rūmai, tie sporto rūmai, mano nuomonė, padovanot žydų bendruomeniai ir jie patys tegu sprendžia su jais, ką jie nori. O taip mirusiųjų kapų draskyti negalima. Gerai, ačiū. O juos paversti kongreso rūmais, sporto rūmus paversti? Tai tada patys žydai nuspręs jų bendruomenį, ką su jais daryti. O Lietuvos žydų bendruomenį, jinai Lietuvos valstybės palaiminta ir jinai vykdo tai, kas Lietuvos valstybei naudinga. Ar jinai gali kalbėti Lietuvos žydų vardu? Tokiu klausimu. Ar reikėtų kitų žydų irgi atsiklausti? Tai pirmiausia, tiesiogiai liečia Lietuvos žydų bendruomenė. Ji nėra kaip laisvi žmonės, jie sprendžia, su kuo kalbėti ir kaip kalbėti. Gerai, ačiū Jums.